Sveiki. Pirmiausia, norėčiau visiems padėkoti už jūsų augintinių nuotraukas bei leidimą jas naudoti, kuriant šį vaizdo įrašą. Manau, be šių puikių nuotraukų vaizdo įrašas būtų kur kas kuklesnis ir mažiau įdomus. Žinoma, prisidėjo kur kas daugiau techninių ir montavimo darbų, nes vietoj planuotų 7-8 nuotraukų teko įkelti apie 150, prie kurių teko gerokai paplušėti, koreguojant spalvas bei ryškumą. Tačiau kiekviena nuotrauka savai palietė, tvarkydama kiekvieną jų, jaučiau, kad liečiuosi prie kažko jautraus bei jums asmeniškai brangaus, nes kiekvienas šių gyvūnų yra mylimas. Kiekvienas yra šeimos narys. Stebint kačių elgesį, jau seniai daroma prielaida, jog šie gyvūnai sugeba matyti bei jausti kur kas daugiau nei žmonės. Specifiniai kačių elgesio pokyčiai neretai pasitarnauja žmonių kasdienybėje kaip įspėjamieji ženklai. Nors kačių įprotis transliuoti į aplinką informaciją apie galimus pavojus paaiškinamas jų gebėjimu tobulai vadovauti savo instinktais, vis dėlto kai kurios kačių reakcijos pavojus atveju vertinamos nevienareikšmiškai. Galbūt todėl žmonijos istorijoje įvairiuose pasaulio kampeliuose požiūris į kates keitėsi, pradedant visišku atsidavimu joms bei jų garbinimu, bei baigiant kaltinimais, jog jos yra sąmoningos būtybės ir nuolat palaiko ryšį su piktosiomis jėgomis ir net pačių velnių. Tam tikrais atvejais nepaaiškinamas kačių elgesys bei išorinis panašumas į ateivius siejamas su jų antgamtinėmis galiomis, savo ruoštų jų gebėjimas matyti tai, kas neprieinama žmogaus matymui, sudaro pagrindą kelti pseudomokslinės hipotezės bei fantastinės idėjas apie jų nežemišką kilmę. Manoma, jog žmogus ir katės draugystė prasidėjo senovės Egipte, savo ruoštų apie egiptiečius, žinoma, už oficialios istorijos mokslo ribų, jau seniai kalbama, jog galimai jie kažkokiu būdu buvo susiję su labiau išsivyščiusiomis civilizacijomis iš kitų planetų, kurios galėjo prisidėti prie garsių piramidžių atsiradimo Egipto žemėje, tuo pačiu spekuliuojama bei kuriamos legendos neva katės taip pat atsidūrė šioje žemėje kaip aukštesnių civilizacijų dovana žmonėms. Štai tiek legendų. Tokio pobūdžio pseudomoksliniai teiginiai priverčia nusišypsoti. Savo ruoštų tai, jog senovės egiptiečių pasaulėžiūroje visgi buvo vietos kačių garbinimui, yra neginčiama tiesa. Senovės Egipte, o tiksliau Bubastija, tai yra mieste, kuriame deivės Bastetės garbinimo tradicijos ir kultas buvo gana stipriai išvystyti, buvo pastatyta nuostabi šventykla. Švenčių proga deivės katės statula iškilmingai buvo išnešama į lauką. Na, tikriausiai žinote, jog senovės Egipte nemaža dalis dievų turėjo pusiau antropomorfinį, pusiau zoomorfinį pavidalą. Deivė Bastetė arba Basta nėra išimtis. Ji buvo vaizduojama kaip nuostabi žemės moteris turinti katės galvą. Dažniausiai žaliais apdarais, dešinėje rankoje laikanti muzikinį instrumentą sistrą, o kairėje veidrodį. Šalia jos paprastai buvo vaizduojami 4 kačiukai. Deivės Bastetės akys buvo siejamos su dienos ir nakties saule.
Beje, būtent kačių akis buvo laikomos šiems gyvūnams būdingų antgamtinių galių šaltiniu. Na ir panašu, jog šis požiūris yra išlikęs iki pat mūsų dienų. Deivė Bastetė buvo siejama su namų žydiniu, moteriškumu, motinyste, vaisingumu, linksmybėmis, muzika bei gyvenimo džiaugsmu. Egiptiečiai tikėjo, kad šios deivės statulėlės saugojo namų gyventojus nuo nelaimių. Beje, katės, kurios gyveno šventykloje, buvo prižiūrimos žinių, kurie gebėjo kačių elgesyje perskaityti deivės Bastetės siunčiamą žinią. Senovės Egipte elgesys su katėmis buvo griežtai reglamentuotas. Taigi, kiekvienas, kuris išdrįsdavo jas skriausti, buvo baudžiamas. Beje, archeologai rado nemažai kačių mumijų. Tačiau šitą dalyką galima paaiškinti, kadangi egiptiečiai, tikėdami pomirtiniu gyvenimu, juo rūpinosi bei jam ruošėsi dar būdami šiame pasaulyje, turtingųjų bei kilmingųjų visuomenės sluoksnių atstovai nepamiršdavo ir apie savo numylėtines kates. Dabar norėčiau pakalbėti apie juodas kates bei su jomis susijusi prietarą, kurį visi puikiai žinome. Dar viduramžiais juodos katės buvo siejamos su pačiu velniu. Savo ruoštų didžiosios inkvizicijos laikais juodos katės buvo laikomos raganų atributu, bei buvo tikima, jog praėjus 7 metams katė virsta ragana, atitinkamai šį reikalui esant galėjo pavirsti kate. Deja, neretai juodos katės buvo naikinamos kartu su raganavimu bei maginėmis praktikomis užsimančiomis moterimis. Iš tiesų, net maža smulkmena, pavyzdžiui, balti batukai ant katės letenėlių ar maža šviesi dėmelė ant jos kaklo, galėjo išsaugoti gyvūnų gyvybę. Kaip matote, vertinant retrospektyviai, juodos katės kur kas labiau nukentėjo nuo neadekvačių žmogiškų įsitikinimų, nei žmonės nuo juodų kačių. Kiek vėliau ypatingai pavojingas buvo laikomi tie juodi kačiukai, kurie gimė gegužės mėnesį. Ilgainiui atsirado net ir mūsų dienomis žinomas prietaras, neva juoda katė, pasirodžiusi einančio ar važiuojančio žmogaus kelyje, neša nelaimės. Beje, manęs labai dažnai klausia, ką aš manau apie šį prietarą. Ir paprastai esu kaltinama, jog pozicionuoja save kaip ragana, tačiau visais įmanomais ir neįmanomais būdais stengiuosi demistifikuoti garsius prietarus. Na ir šiuo atveju atsakau tą patį. Juodos katės nėra pavojingos ir tikrai neturi tiesioginių ryšių su nelaimėmis, dar daugiau, kaip minėjau, jos gali jas nujausti, kaip ir bet kurios kitos katės. Tačiau paprastai lemtingą vaidmenį atlieka banalus žmogiškas įsitikinimas bei savęs programavimas. Mylėjai, jeigu mes esame šventai įsitikinę, jeigu mes galvojame, jog juodos katės pasirodymas mūsų kelyje pranašauja kažką negero, daugeliu atveju patys pritraukiame nemalonumus. Todėl tokių pobūdžių prietarus bei kraupias istorijas apie juodas katės siūlo vertinti kaip tam tikros pasaulėžiūros, kurie jau seniai atgyveno rezultatą. Na ir tikriausiai daugeliu teko Facebook'o platybėse matyti demotivacinį postą, kuris skelbė, jog jeigu juodas katinas perbėgo jums kelią, tai reiškia, kad šis gyvūnas tiesiog keliauja savo reikalais. Na, ko gero, būtent taip ir siūlyčiau vertinti tokią situaciją, jeigu ji pasitaikytų jūsų kasdienybėje.
Demaskuodama prietarus, aš vis dėlto manau, kad katės nepaprastai gerai jaučia žmonės, taip pat patalpų ir apskritai erdvės energetiką. Todėl kiekviena katė savo elgesiu gali jums pasufliruoti, ar pasirinkta erdvė yra tinkama, kad joje įsikurtumėte trumpam ar visam laikui. Kraustantis į naująjį būstą, nepriklausomai nuo to, turėjo jis kitus šeimininkus ar yra naujos statybos, visgi praverstų leisti jį patyrinėti kačių šeimos atstovui. Gyvūnas daugeliu atveju teisingai parodys, kurios vietos yra tinkamos miegui, bei kuriuose priešingai nerekomenduojama statyti lovos, nes rizikuojate pakliūti į ilgalaikės nemigos spąstus. Stebėkite kačių reakciją. Jeigu gyvūnas demonstruoja nerimastingumą, tikėtina, jog ir žmogus šioje vietoje gali jausti racionaliai nepaaiškinamą nerimą. Jeigu katė gana greitai apsipranta ir elgiasi visiškai natūraliai, taip kaip jai įprasta, vadinasi, erdvė energetinių požiūrių yra švari. Pasitaiko, jog katės glaudžiasi prie šventųjų atvaizdų ar kitų daiktų ir labai akivaizdžiai parodo, kur joms yra smagu būti. Na, o toliau norėčiau jums papasakoti, kaip skirtingai mus veikia šunys ir katės, apsigyvenę su mumis erdvėje. Na ir tikiuosi, kad ši informacija kai kuriems jūsų padės atsakyti į klausimą, kuris gyvūnas jums labiau tinka. Prieš įsigyjant gyvūną, bei blaiviai vertinus atsakomybę, kurią reikės prisimti už jo gerovę bei sveikatą, svarbu žinoti, jog katės iš prigimties yra individualistės, aiškiai demonstruojančios savo nepriklausomybę nuo šeimininko. Tam tikra prasme, jos gyvena savame pasaulyje pagal savo būdo ir prigimties padiktuotas taisyklės. Be to, pasitaiko tokių kačių, kurios savo šeimininkų tarytum nepastebi. Jeigu jūs taip pat esate individualistas arba individualistė ir neturite poreikio, jog gyvūnas jums demonstruotų besąlygišką meilę ir prisirišimą, tikėtina, jog katė organiškai įsilies į jūsų kasdienybę bei gyvenimo būdą. Žinoma, pasitaiko išimčių ir kai kurios katės savo atsidavimu yra panašios į šunis bei yra ganėtinai draugiškos. Savo pagarbą tokios katės demonstruoja, pavyzdžiui, perbraukdamos pūkuotą uodegą per kojas, tyliai įsitaisydamos ant sofos šalia bei murkdamos jums kažką savo katinišką kalbą. Tačiau tai jokių būdų nereiškia, jog katė bus laiminga, jeigu jie ilgai laikysite ant rankų. Na ir kitas dalykas, kuris svarbu žinoti, renkantis katę ar šunį, yra tas, jog šuo gana stipriai pakrauna erdvę. Šis gyvūnas spinduliuoja į aplinką pozityvą, o tai gana greitai pagerina namiškių savijautą, nuotaiką ir neretai tarpusavio santykius. Katės mus veikia kitaip, jų energetinių resursų specifika yra iš esmės kitokia negu šunų. Katė neduoda pozityvo, ta prasme, kurią juo dalinasi su mumis šuo, užtat katė puikiai sugeria bet kokį negatyvą, pradedant emociniu ir baigiant energetiniu, todėl ji puikiai išvalo erdvę ir neretai žmonių emocijas. Dar daugiau, katė puikiai atpažįsta tas vietas, kuriuose negatyvo sankaupos yra pasiekusios maksimaliai pavojingą ribą ir taip pat jas išvalo. Tai paaiškina tuos atvejus, kai katė vėl ir vėl lipa ant šeimininko kelių arba nugaros, tokiu būdu sumažindama patiriamą fizinį skausmą arba įsitaiso ant krūtinės. Tokiu atveju katė nuima psichologinę įtampą. Pasitaiko atveju, kai katė bando švelniai įkasti savo šeimininkui, kad stabilizuotųsi jo širdies ritmas. Galiausiai, mylėjai, ką be pasirinktume, katę ar šunį,
niekada nepamirškime, jog, kaip sakė išmintingasis Antuanas de Saint-Exupéry, mes esame atsakingi už tuos, kuriuos prisijaukinome. Jaukių akimirkų su jūsų keturkojais draugais, jei tokių turite, ir gražaus laiko. So